Labadiena. Labadiena. Kalbant apie tą šios dienos sprendimą, kodėl jis buvo visgi mažiau radikalesnis negu anksčiau žadėtas? Buvo kalbama apie iš ankstinius rinkimus. Na, manau, kad frakcijos seniūnas įvertino visą situaciją. Galima kalbėti labai plačiai ir galvoti apie radikalius, kaip jūs paminėjote, sprendimus, bet reikia galvoti racionaliai ir kartu paklausiant gyventojų nuomonės, rinkėjų nuomonės, ką jie mano ir kaip jie toliau galvoja apie valstiečių ir žaliųjų sąjungą, dalyvaujant ir išreiškiant savo poziciją kituose rinkimuose. Visgi galvoti ir apie tai, kad yra prisimta didžiulė atsakomybė dirbti. Atsakomybė yra visada, ar tu esi valdančiai daugumoj, ar tu esi opozicijoje. Tiesiog esi Seimo narys ir privalai vykdyti tą prievolę ir tą darbą atlikti, kurį patikėjo rinkėjai. Ar būtų buvę sunku frakcijoje susitarti dėl to stipresnio sprendimo visgi trauktis apskritai iš Seimo? Na, žinote, dar nėra baigtinis procesas. Laikas parodys, galgi, o tai gali atsitikti, nes politikoje būna įvairiai. Ir jeigu nebus suformuota kita valdanti dauguma, jeigu to reikėtų, nes aš vis tik, kaip Žemaitė, labai atsakingai sakau, pirmiausia sulaukti rezultatų. Ir sprendimą padaryti tada jau matant rezultatus. Dabargi galima spėti iš anksto. Tai štai šiandien ir įvyko. Spėjimas iš anksto būtų, jeigu būtų. Kažkaip vis tiek bus. Bet šiuo atveju būtų, jeigu būtų, tai jeigu sprendimas toks, kad rinkėjai nebepasitiki Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos frakciją, nepasitiki premjeru, kuris kandidatuoja į prezidentus, o aš tikiu, kad pasitiki ir viliuosi gerais rezultatais, tai manau, kad sprendimas bus būtent toks, kokį dabar frakcija ir mano tikslingų. Esant negeriems rezultatams, nepatogiems mums rezultatams, būtų priimtas sprendimas, kad trauktis iš valdančiosios daugumos. Prezidentė šiandien balsuodama ir reaguodama į šitą sprendimą sakė, kad, cituoju, po rinkimų įtampos praeis, visi pažadai grasinimai taip pat turi priimti. Ar tos jūsų intencijos apskritai yra realios? Na, žinote, čia galbūt yra negrasinimai. Suprantu frakcijos seniūno partijos pirmininko iniciatyvą sutelkti, stuktelti, priminti ir visų pirma mūsų partijos nariams. Kokia laukia didžiulė atsakomybė, kad tai ypatingi rinkimai, kad reikia veikti, įtikinti žmonės, padaryti viską maksimaliai, ką dar galima padaryti pirmo rinkimų turo metu, antro rinkimų turo metu. Na, tai natūrali priemonė tiesiog priversi susimastyti. Na, visgi tai yra tokia, sakyčiau, ekstremalesnė priemonė, nei buvo prieš tai naudota. Ar gali būti taip, kad tas visgi stuktelėjimas liktų tik stuktelėjimu ir nebūtų imtasi jokių realių intencijų? Galbūt jų neturima. Na, sulaukim rezultatų ir jeigu tie rezultatai to stuktelėjimo išdavoje taip pat, o aš manau ir be jo bus pakankamai geri, bet jeigu tai prisidėtų prie sutelkimo, vienijimo žmonių, susimastymo, kaip aš sakiau, na, tai mes tik pasidžiaugtumėm rezultatais ir toliau veiktumėme, žinodami, kad turime gyventojų pasitikėjimą, kad mes toliau galime veikti ir įgyvendinti tuos planus, kurių tikrai sumastėme įgyvendinti daug ir kurių jau daug įgyvendinome ir dėl kurių tolimesnio testinumo iš tikrųjų labai norėtųsi, kad būtų suteiktas laikas juos įgyvendinti. Ar dabar žvelgiant iš šiandienos perspektyvų tam pasitikėjimui išreikšti užtektų to, kad Saulius Skvernelis žengtų į antrąjį turą, nebūtinai laimėtų rinkimus? Aš tuo viliuosi, tikiu ir tą teigiu girdėdama žmonių nuomonę. Tikrai tenka labai daug dalyvauti susitikimuose su gyventojais, girdėti jų pastebėjimus, pajautimus, matymus. Ir visą tai man leidžia teikti. Aš tikrai tikiu, kad į antrą turą Saulius Skvernelis pateks ir rezultatai bus neblogi. Ar jums to pakaktų, kad nesitrauktumėte iš valdančiosios koalicijos? Ar reikia pergalės? Žinote, pasakysiu, kai politikoje esi daugelį metų, man teko būti ir valdančiai daugumoje, ir opozicijai. Vienodai atsakingai turi dirbti žmogus, nepriklausomai nuo jo užimamų pareigų. Kėdė nėra savaiminis dalykas, kėdė turi omeny pareigos. Ir iš tikrųjų aš atmetu bet kokią manipuliaciją ir teiginį, kad štai Baškienė galbūt atsargiai vertina situaciją ar vienaip ar kitaip, nes jai svarbu Seimo vicepirmininkės pozicija. Nieko panašaus. Tai suteikia tik didesnę atsakomybę. Tai begalinį įsipareigojimą ir įpareigojimą ir naštą didžiulę.
Tai aš manyčiau, kad iš tikrųjų galima veikti atsakingai, dirbant bet kuriuose pareigose. Ir net nelaimėjus Saulius Skvernelio, tarkim, žemės antrąją vietą. Jeigu nelaimėjimas, antra vieta, tai yra laimėjimas pakankamas. Iš 9 kandidatų antroji vieta, tai manau, kad yra gerai, jeigu tai būtų, bet aš viliuosi, kad jam pavyks daugiau. Gediminas Kirkilas, formaliai jo frakcija, yra vienintelė jūsų koalicijos partnerė, pareiškia, kad valstiečiai čia vykdo reklaminę kampaniją, su koalicijos partneriais tai nederinta, šiaip jokia dauguma be socialdemokratų darbo frakcijos neišsiverstų. Ar toks tonas reiškia, kad na, jau esama kažkokių atsainių santykių tarp koalicijos partnerių? Oi, ne. Aš labai vertinu socialdemokratų darbo partijos kolegas. Jie nėra naujokai politikoje. O tiek senbuviai, jie turi matymą, jie turi platesnį supratimą ir didžiulę atsakomybę. Tai manau, kad abejonių dėl to, kad mūsų koalicijos partneriai būtų ar nepatikimi, ar sužvalgytusi kažkur tai kitur, šiandienai negalėčiau tokių prielaidų išsakyti. Dabar įvykių seka gali būti tokia. Tarkime, prezidento rinkimus laimės Skvernelis, valstiečiai, na, jeigu pažadai būtų įgyvendinti tokiu atveju, traukiasi bent jau iš valdančiosios daugumos, galbūt ir iš Seimo, ir tada Ramūnas Karbauskis teigia, visa valdžia būtų sukoncentruota į konservatorių rankas. Bet jeigu laimi Saulius Skvernelis, visa valdžia būtų sukoncentruota jūsų rankose, kuo tai geriau? Na, geriau yra tada, kada yra įgyvendinami darbai. Programa įgyvendimo, kai žmonės pajaučia realią na, savo gyvenimo pagerėjimo skalę. Tada yra geriausia. Kaip būtų, jeigu būtų, na tiesiog liko nedaug laukti, mes tiesiog palaukime. Ar iš principo nėra blogai, kad valdžia atsiranda vienose rankose? Tai nėra visiškai viena. Koalicija sudaroma ne vien tik valstiečių, tai būtų ir socialdarbiečių. Na, konservatoriai turbūt ir jų nebūtų. Jūs puikiai žinote, kad vyriausybė yra profesionalų ir tai nėra partinė vyriausybė. Tai štai ir pakeitimų beje būtų. Aš manau, kad galimi labai įvairūs scenarijai. Mes turime suprasti, kad jūs paminėjot pirmalaikius rinkimus. Pirmalaikiai rinkimai įvyksta tada, kada to pageidauja 3/5 Seimo narių. O tai reiškia 85. Ar bus 85? Arba galima nepatvirtinti darbotvarkės du kartus. Arba galima nepatvirtinti vyriausybės programos. Programos. Taip, vyriausybės programos. Jeigu tai pasitiktų, visaip gali būti. Dar vienas frakcijos lyderio pareiškimas, kalbant tą pačią temą, cituoju, Landsbergiai valdys viską, jeigu visuomenė taip nori, taip ir atsitiks. Žodžiu, apibendrinant lyderio žodžius, Lietuva ištiktų tragediją, bet turint omenyje tai, kad na, visgi Seimo nario mandatas jums norint galioja 4 metus, kodėl jo nepasinaudojus siekiant išgelbėti šalį? Visų atsakysiu keliais aspektais. Nematau tragedijos dėl Landsbergio. Tai taip pat veiklus, šaunus politikas ir tai nėra tragedija. Kiekvienam tiesiog skirta tuo metu būti valdančiai daugumoj, būti opozicijoj, na, tiesiog taip lėmė rinkimų rezultatai ar susitarimas. Galėjogi būti susitarimas valstiečių ir konservatorių dar kadencijos pradžioje, ko beje labiausiai ir vyliausi. Bet atsitiko taip, kaip atsitiko. Tada skilo socialdemokratai ir vėl turėjome problemų. Šiandien dienai. Iš tikrųjų, na, aš nematau tragedijos, jeigu įvyktų kitaip. Jeigu mes turėtume... Skirtingai nuo partijos viršūnių. Skirtingai nuo partijos viršūnių reikia vertinti žmonės, jų atliekamus darbus, o ne vien tik partijos pavadinimą. Kągi, ačiū Jums labai, mes pasiklausykime dar ir ką šią temą sakė Ramūnas Karbauskis ir po to grįžime į dar vieną interviu, šį kartą jau su Eugenijumi Gentvilu.